Sveiki mano brangieji, šiandieną susirinkom apžvelgti jūsų kovo mėnesį, bet prieš pradedant analizuoti jūsų taro prognozę, norėčiau pristatyti du svarbius astrologinius įvykius kovo mėnesio. Ir pirmasis jų yra retrogradinė Venera. Ką reiškia retrogradinė Venera? Kad jinai keliauja atgal, o kai planetos keliauja atgal, mes negalime daryti jokių naujų darbų, eiti kažkur tais į priekį, žengti pirmus žingsnius, nes tiesiog jaučiame tam tikrą pasipriešinimą iš aplinkos. Tai retrogradinė Venera pas mus bus nuo kovo 2 iki balandžio 13 dienos. Venera pas mus susijusi su grožiu, asmeniniais santykiais, meile, pinigais ir tokiamis veiklomis, kuriomis mes mėgaujamės. Tai ką svarbu žinoti? Jokių būdų nesigulame po skalpeliu, nesidarome jokių grožio injekcijų, neeksperimentuojame su savo išvaizda. Moterim labai dažnai retrogradinės Veneros metu atkeliauja idėja, kad gal nusikirpsiu plaukus labai trumpai, galbūt kardinaliai pakeisiu plaukų spalvą. Bet kai Venera pradės eiti tiesiogiai balandžio mėnesį, dažniausiai moteris pasigaili to savo sprendimo, kadangi mūsų skonis pasikeičia būtent tada, kai Venera pradeda keliauti atgal. Mums atrodo, kad nuo šiol aš keičiu savo garderobą, keičiu savo plaukų spalvą, ilgį, makiažą, o galiausiai po to mėnesio pusantro atkeliauja nušvitimas, kad man niekas nepatinka, nei tie nauji drabužiai, nei plaukų spalva, nei plaukų ilgis, nei dar kažkokie kitokie pokyčiai. Jeigu sutiksite kažkokią tai naują simpatiją, tai kai Venera pradės eiti tiesiogiai, jūs tiesiog tą žmogų galite pamatyti kitokiu negu būtent to retrogradinės Veneros periodu. Retrogradinė Venera yra nepalanki santuokai, būtent tam parašui santuokos, taip. Jūs galite švęsti, organizuoti šventę artimiesiems, bet būtent viskas, kas susiję su kontraktais, su parašais, išlaukite bent jau tada balandžio vidurio, taip. Ir sakome ne visiems dideliems, brangiems pirkiniams. O kita planeta, kuri bus retrogradinė, tai kas žiūrėjot savo metinės prognozes, jūs visą tai jau girdėjote. Tai pas mus nuo kovo 15 iki balandžio 7 bus taipogi ir retrogradinis Merkurijus. Tik su Merkurijum yra tokia problema, kad jisai turi savo tokį šešėlinį veikimą, tai yra 2 savaitės iki retrogradinio periodo ir dar 2 savaitės po retrogradinio periodo. Jūs jausite tokią sumaištį, balaganą savo gyvenime, kadangi Merkurijus yra atsakingas už komunikaciją, tai jūs jį jausite ne nuo kovo 15 iki balandžio 7, bet jūs galite jį pradėti jausti jau nuo kovo 1 iki balandžio 21. Tai viskas, kas susijęs su komunikacija, su brangiais prietaisais, įrangom, reikalai į priekį nepajudės iki balandžio galo. Problema dar, kad Venera ir Merkurijus bus retrogradiniai tuo pačiu metu. Taip, vieną momentą jie susilies, susikirs jų datos, tai tuo metu jokių būdų neperkam jokių baldų, brangios namų įrangos. Retrogradinis Merkurijus gali sustabdyti tam tikrus procesus, tai pavyzdžiui, jūs tikėjotės, kad jūsų baldai atkeliaus po poros savaičių, bet ateina kažkokie tai strigdžiai ir jums reikia laukti, pavyzdžiui, dar mėnesį laiko. Tai sakykime, retrogradinis Merkurijus dar būtų nieko tokio, bet problema, kad dar šalia yra ir retrogradinė Venera, tai reiškia, jūs įsirinkat baldą. O gegužės mėnesį jūs suprantat, kad ne to skonio baldus jūs išsirinkote ir jums jie visiškai nepatinka, o pinigų iššvaistėte labai daug. Tai kovas ir balandis bus tokie mėnesiai, kai gali visiškai keistis jūsų skonis, labai sunki komunikacija su aplinkiniais. Šie 2 mėnesiai yra nepalankus jokioms operacijoms, tiek sveikatos, tiek grožio. Jeigu tai yra gyvybės ir mirties klausimas, žinoma, gulamės po skalpeliu, bet kitais atvejais geriau yra operacijas atidėti.
kadangi žmonių dėmesys suprastėja. Tai yra ir gydytojų dėmesys, ir nesusikalbėjimas operacijos metu, išsiblaškymas didžiulis. Kiek aplinkiniai žmonės yra turėję operacijų per retrogradinį Merkurijų ir tuomet, kai Merkurijus ėjo tiesiogiai, tai net ir ta pati operacija pas tą patį gydytoją, bet sakykime, kairė kūno pusė ir dešinė, taip, tai visada, kai buvo atliekama per retrogradinį Merkurijų, gijimas buvo sunkesnis, siūlės ne tokios tvarkingos, kažkokie nesusikalbėjimai su chirurgais. Balaganas ligoninėse, netikėtai reikia ilgiau laukti, pamirštamos kažkokios tai svarbios paciento detalės. Tai kiek įmanoma vengiam operacijų, grožio injekcijų, lazerių. Na, o kalbant apie retrogradinį Merkurijų atskirai, tai viskas, kas susijęs su komunikacija, sutartis pas mus irgi yra komunikacija. Reiškia labai blogas laikas pasirašyti bet kokias sutartis. Ar tai yra paskolos sutartis, ar tai yra naujo darbo sutartis, parašas santuokos metu. Tuoktis per retrogradinį Merkurijų galima, negalima tuoktis per retrogradinę Venerą. Bet vis dėlto, jeigu jūsų vestuvės bus retrogradinio Merkurijaus metu, tai nesitikėkite, kad viskas eis pagal planą. Tiesiog šventės organizavimas ir vestuvių diena iš jūsų gali pareikalauti labai didelės kantrybės. Taip pat retrogradinio Merkurijaus metu genda visa išmanioji technika, dažnai netikėtai galime ką nors sulaužyti, tiesiog neapskaičiavę savo jėgos. Arba, pavyzdžiui, neatidžiai bėgame, lekiame, kažkur tai netai pasisukame, kažkur tai kažką trinktelime ir žiūrime, kad, pavyzdžiui, jau televizorius yra įskilęs. Taip, tai visokių tokių žioplų klaidų galime padaryti, iš vis kas liečia, pavyzdžiui, kavą ir kompiuterį, mobilųjį telefoną. Tuos 2 mėnesius nelaikome kavos ar kitų skysčių šalia elektroninės įrangos, kadangi dažnu atveju žmonės tiesiog žioplai išpila tą skystį ant savo tos įrangos ir ji nustoja veikti. Jeigu rašote savo baigiamuosius darbus, būtinai pasirūpinkite, išsisaugokite paskutinės savo darbų versijas kažkokiose tai saugyklose ir ne vienoje vietoje, nes vėlgi, kaip ir sakiau, kompiuteriai taipogi netikėtai gali išsijungti ir gali dingti jūsų visi parašyti darbai. Tai kad nereikėtų rašyti 50 puslapių iš naujo, iškart pasirūpinkite atsarginėmis kopijomis. Atidžiau vairuokite, lėčiau vairuokite. Kadangi aplink jūs pastebėsite, kad žmonės, kažkaip tai žiopliau vairuoja, rizikingiau vairuoja ir apskritai retrogradinio Merkurijaus periodu visada padidėja avarijų skaičius kelyje ir būna daugiau tokių avarijų rimtesnių, sakykime, kur sustabdo visą eismą, kai net keletą automobilių atsitrenkia viena į kitą. Jeigu turite augintinių, jiems operacijas irgi būtų geriau perkelti. Jei reikia kažką tai skubiai daryti, būtinai atidžiau tikrinkite, kas operuos, kokia kvalifikacija, ar nėra apie tą veterinarą blogų kažkokių tais nusiskundimų, ar tikrai patikimą kliniką nuėjote. 15 kartų pakartokite, ko reikia, nes labai dažnai žmonės nesusikalba, kažką pamiršta. O ypatingai, kai gyvūnėliai negali kalbėti, tai kartokite ir kartokite veterinarams, ko jums reikia. Jeigu kažkokios komplikacijos gyvūnėliams, keliaukite į kitą kliniką ir dar į kitą kliniką. Nepasikliaukite tų pačių veterinarų komentarais. Nešvaistykite brangaus laiko, kad ta nesėkminga komunikacija nepasibaigtų savo augintinio netekimu. Nieko brangaus pirkti negalima. Ypatingai būsto, jums atrodys, kad sėkmingai būstą nusipirkot, o po tų poros mėnesių jūs galite sužinoti kažkokių tais paslapčių, ko laiku nesužiūrėjote iki pirkimo ir dabar jau teks daug investuoti, kad sutvarkyti, pavyzdžiui, tą bėdą būste, kurią radote. Tai kas susiję su asmeniniais santykiais, santuoka, grožiu, tai stabdome save nuo kovo 2 iki balandžio 13 dienos. Kas susiję su
kontraktais, operacijomis, brangiais pirkiniais ar kažkokiamis tai svarbiomis dėrybomis, tai būtinai stabdome save nuo kovo 15 iki balandžio 7, bet dar geriau būtų, jeigu sustabdytume save nuo kovo 1 iki balandžio 21. Bet kadangi suprantu, kad tai yra labai didžiulis laikotarpis, taip žmonėms 2 mėnesiai realiai iškrenta iš gyvenimo, tai bent jau pasistengkite, kad kažkokie tais kontraktai nebūtų pasirašyti kovo 15 balandžio 7 dienos periode. Jeigu nueisite į darbą retrogradinio Merkurijaus laikotarpiu, tai greičiausiai tam darbe nepasiliksite taip ilgai arba nuo jūsų bus nuslėpta kažkokia tai informacija ir jūs, kai pradėsite dirbti, suprasite, kad jūs netenkina kažkokie tai specifiniai atlyginimo skaičiavimai ar kažkokie tais papildomi valandų išdirbimai, o galbūt toksiškas kolektyvas ar toksiškas bosas. Kas liečia valstybinės institucijas, popierių tvarkymą, retrogradinis Merkurijus labai stabdo visus tuos reikalus ir yra labai sunku viską susitvarkyti. Tai net jeigu ir tvarkysitės tos reikalus, galite pastebėti, kad pradeda viskas eiti per sviestą tik balandžio gale, gegužės pradžioje. Jeigu keliausite retrogradinio Merkurijaus periodu, labai atidžiai viską žiūrėkite, nepavėluokite į skrydžius, 5 kartus pasižiūrėkite, ar pasiėmėte pasą, bilietą, protingai susidėliokite daiktus į rankinį bagažą, nes registruotas bagažas netikėtai gali pasimesti kelyje. Tai kad jums tas pamestas bagažas nesugadintų kelionės, tai tiesiog patariu protingiau susipakuoti reikalingiausius daiktus į rankinį bagažą. Išskirtinai pažymėkite savo lagaminą, kad nesumaišytumėt su kažkieno kito. Visą laiką akylai stebėkite savo krepšius. Net jeigu ir mažas oro uostas, atkeliaukite 3 valandas iki skrydžio, nes gali būti kažkokie tais netikėti būtent elektronikos sutrikimai, kurie gali visą tą užsiregistravimo procesą sulėtinti. Ir iškart pasiruoškite papildomą biudžetą kažkokiem tais neplanuotiems įvykiams, nes gali būti, pavyzdžiui, kad iš vis atšaukia jūsų skrydį ar daug valandų jisai bus atidėtas. Dėl to galite pavėluoti į dar kitą skrydį, jums reikės kažkur tais pernakvoti, jums reikės papildomai maisto nusipirkti. Galbūt jums netgi teks papildomai drabužių nusipirkti, jeigu jūsų bagažas pasimetė taip. Galbūt atvyksite į viešbutį, jums sakys, jūs pavėlavote, mes rezervaciją atšaukėme, jums reikės pirktis nakvynę kažkur tais kitur, tai vėlgi papildomos išlaidos. Tai įmanoma keliauti retrogradinio Merkurijaus periodu, bet reikia būti viskam šitam pasiruošus, tuomet niekas nesugadins jūsų kelionės. Tai greičiausiai tiek iš manęs būtų apie astrologinę pusę. Jeigu kils klausimų, drąsiai rašykite komentaruose, visiems atsakysiu. Kaip visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal savo saulės ženklą, mėnulio ženklą bei ascendentą. Daugiau informacijos aprašyme po šio vaizdo įrašo. Ir noriu priminti, kad nuo šių metų kanale galite rasti kiekvieno mėnesio pilnaties ir jaunaties papildomas prognozes. Tai kas dar negirdėjote ir nežiūrėjote, kviečiu pasiklausyti ir jas. O dabar keliaukime į tarologinę prognozę. Šauliai, pagrindinis įvykis šauliams kovo 1 savaitę. Vienas patarimas šauliams apie jų kovo mėnesį, bei viena žinutė šauliams apie jų kovo mėnesį. Šauliai, toks jausmas, kad kovo mėnesį jums ateis laikas prisimti atsakomybę už savo realybę, už įvykius, kurie vyksta aplink jūs. Pirmoji savaitė turėtų jums atnešti labai džiugių naujienų, kadangi jums iškrenta
Kardų riteris, kuris yra labai greitas, kažkokia žinia gali ateiti greitai, netikėta. Ir prie to paties jums dar iškrenta taurių devynetas, o taurių devynetas rodo džiaugsmą, pasitenkinimą, galbūt net galimybę iškelti taurę, taip sakant, va tas atšventimo momentas, šventimo simbolika. Taipogi gali būti kažkokia situacija, kur jums norėsis savo patiems pasakyti, kad na, aš šaunuolis, aš šaunuolė, man pavyko. Prie to paties jums dar iškrenta didysis arkanas pasaulis, kuris rodo kažkokio tais periodo pabaigą dažniausiai. Tai vat galbūt žinia pas jūs atskrieja, kad kažkoksai tai jūsų gyvenimo periodas baigėsi ir ateina kitas. Na, pavyzdžiui, jūsų darbas yra sezoninis ir jūs nežinote, kada prasidės jūsų darbas ir netikėtai jums jau paskambina šefas ir sako, kad kuo greičiau atkeliauk į darbą šiandien arba rytoj, kaip ten tau pasiseks. Na ir jūs suprantat, kad jūsų tas nedarbingumo periodas kuriam laikui baigėsi iki kito sezono pabaigos ir jūs džiaugsmingi, kad jūs turite darbą, kad vėl galite užsidirbti pinigų, kad viskas vėl pradės eiti kaip per sviestą. Pasaulio korta taipogi rodo triumfą, vėlgi tą kažkokį laimėjimą, abi kortos jums rodo tą tokį pasitenkinimą ir laimėjimą. Kardų riteris dar gali rodyti, kad jūs kovingai reikalausite kažkokio tais rezultato, kovingai atstovėsite savo įsitikinimus, savo tiesą, savo reikalavimus ir tai gali privesti jūs būtent prie to laimėjimo arba etapo pabaigos. Taipogi pasaulis ne šiaip savo yra pasaulio korta, tai viskas, kas susiję su žmonėmis iš užsienio, su socialiniais tinklais, su partneriais esančiais užsienyje. Kardų riteris gali rodyti keliones orų, užsienis, na tai kažkokia tai kelionė į užsienį, kuri bus labai maloni. Ar šios dėrybos su žmonėmis per nuotolį, bet jūs gausite savo rezultatą. Netikėta žinia, kuri uždarys jūsų periodą ir jūs džiaugsitės ta nauja kažkokia tai pradžia. Tai kažkokios tokios gali būti pas jūs situacijos pirmąją savaitę. Taipogi pasaulis rodo tuos socialinius tinklus, jeigu jūsų darbas susijęs su socialiniais tinklais, tai jūs netikėtai galite būti labai pastebėti pirmąją savaitę ir dėl to tas taurių devynetas, tas toksai džiaugsmas, kad tu šaunuolis, tu šaunuolė, taip stengiasi ir pagaliau sulaukiai atgarsio iš žmonių. Antrąją savaitę jums iškrenta taurių trejetas. Tai yra 3 arba didesnė žmonių grupelė. Tai gali būti tiek kolegos, tiek draugai, tai šeimos nariai. Galbūt netgi švęsite kažką visi 3, džiaugsitės kažkuom tais. Ir šalia iškrenta lazdų septynetas, o lazdų septynetas yra plėtros korta. Tai kažkokia tais plėtra gali būti pas jūs antrąją savaitę ir galbūt plėtros džiaugsmingą žinią jūs ir švęsite su tais 3 ar didesnių kiekių žmonių. Plėtra, pavyzdžiui, atsidarote elektroninę parduotuvę, jūsų verslas išsiplečia. Atsidarote fizinę parduotuvę kitame mieste. Pradedate gyventi kitoje šalyje, automatiškai jūsų akiratis plečiasi, jūsų pažįstamų ratas plečiasi. Buvote grupės vadovas, tapote skyriaus ar regiono vadovu. Vėlgi plečiasi jūsų kontaktai, jūsų pavaldinių kiekis. Bet taipogi atkreipkite dėmesį į iliustraciją. Lazdų septynetas, žmogus laikantis lazdą ir į jį nukreiptos kitos 6 lazdos. Tai tam tikrais atvejais šita korta gali rodyti, kad jums reikės atstovėti savo įsitikinimus, savo nuomonę prieš kitus žmonės. Galbūt kažkas per daug sau leis ir pakomentuos, pavyzdžiui, jūsų asmeninius santykius ir jūs jam norėsite nubrėžti tas ribas, kad čia yra neliečiama tema ir jūs negalite kažką tais tokio šnekėti.
Iš gerosios pusės tai gali būti, kad antrąją savaitę jums reikės tiesiog atsistoti priešais tuos žmonės, prieš tą žmonių minę ir kažką tais papasakoti, kažko pamokyti, duoti kažkokių tais patarimų. Ir ta jūsų minė būtent ir bus šitas taurių trejetas. Na ir jums šalia dar iškrenta didysis arkanas stiprybė jėga. Šita korta visada rodo, kad žmogus turi didžiulę vidinę jėgą, kuri jam padės sutramdyti savo baimės, perlipti jas, rizikuoti, parodyti save visam pasauliui, nepabijoti parodyti savęs tokio, koks esate. Taip sakant, pranešti pasauliui apie save. Žmonės gali net atsisukinėti jums einant gatve nuo jūsų tos stiprios energetikos, tas vidinis šarmas. Tai šitos 3 kortos kartu gali rodyti, kad galbūt turėsite kažkokį tai pasirodymą prieš tam tikrą žmonių kiekį auditoriją, arba jūs taip aršiai bandysite su jais susiginčyti, apginti savo tiesą, arba jūs švęsite kartu su grupe žmonių kažkokią tai plėtrą, kurią jums pavyko pasiekti. Toliau 3 savaitę jums iškrenta monetų dama, tai gali būti žemės zodiako ženklo moteris, tai yra mergelė, jautis arba ožiaragis. Arba jinai bus tiesiog moteris šalia jūsų gyvenime, mama, antroji pusė, močiutė, darbdavė gali būti, moteris atsakinga, pavyzdžiui, už jūsų finansinę padėtį. Arba jos profesija būtent susijusi su finansais. Na ir šalia jums iškrenta monetų 6 ir kardų 8. Monetų 6 yra piniginiai mainai. Dažniausiai, kai šita korta iškrenta, nesvarbu, kurioje pusėje jūs esate, šita korta būna pozityvi. Jeigu jums reikia pinigų, atsiras žmogus, kuris jums jų suteiks. Jeigu jūs turite pinigų, tai turėsite netgi tiek užtektinai, kad galėsite dar ir kitam paskolinti arba kažkokį tai, pavyzdžiui, labdaros projektą suorganizuoti ar kažkokiai labdarai paramai paaukoti. Bet šalia iškrenta kardų 8, tai yra žmogus pats save susirišęs ir dažniausiai tam tikri įsitikinimai galvoje stabdo žmogų nuo kažkokių tais aukštų pasiekimų. Tai šiuo atveju toks jausmas, kad tie piniginiai mainai pas jūs yra sustabdyti dėl to, kad jūs save kažkaip ten pasąmoningai įtikinote, kad daugiau jūs neverti ar daugiau užsidirbti neįmanoma. Galbūt prie tų įsitikinimų kažkaip tai yra prisidėjusi ši moteris. Jeigu būtų iškritusios tik šios 2 kortos, aš sakyčiau, kad gausite paramą iš šios moters arba jūs padėsite tai moteriai, nes užtektinai pinigų turėsite, bet atsiranda čia kažkoksai tai trikdis 3 savaitę, tas kardų 8. Arba jūs save mintise ribojate nuo aukštesnių finansų, arba kažkokie tai išorės veiksniai jūs stabdo. Pavyzdžiui, jums trūksta tam tikrų leidimų, dokumentų, vizų, kad galėtumėt papildomai dirbti. Galbūt ta pati finansinė situacija stabdo jūs kažkaip nepagalvojate, kaip originaliai galima ją išspręsti ir išeiti iš tos komforto zonos. Gali būti kažkokie tais piniginiai stabdžiai 3 savaitę. Galbūt jūs pasikreipsite į kažkokią tai finansų specialistę, kuri jums padės šiek tiek mintis į lentynėlės, į stalčiukus sudėlioti, kad kaip reikia tvarkyti savo finansus, kad nebūtų tokio supančioto žmogaus situacijos. Na ir paskutinioji savaitė taipogi susijusi su pinigais ir išėjimu iš komforto zonos. Jums iškrito kardų karalius, vėlgi kažkaip su situacija bus susijęs vyrukas, oro stichijos šį kartą, tai yra svarstyklės, vandenis arba dvyniai. Arba tiesiog jo profesija bus susijusi su komunikacija, tai yra teisininkas, rašytojas, žurnalistas, vertėjas arba žmogus dirbantis su metalu. Tai yra virtuvės šefas, gydytojas, kirpėjas, įvairiausios tokios profesijos. Ir apskritai šitas vyrukas yra aštraus proto, racionalaus proto ir aštraus liežuvio. Gali kartais pasakyti per daug kandžiai
ir ne kiekvienas gali, sureaguoti ramiai, sakykime, į jo žodžius. Šiti vyrai labai mėgsta teisybę sakyti, bet jie visiškai nejaučia, kad gali žmogų labai stipriai įžeisti. Tai kažkaip bus jisai įsisukęs į šitą 4 savaitės situaciją. Na ir šalia jo jums iškrenta bokštas, didysis arkanas, kuris rodo, bokšto griuvimą. Kažkas griūna, reiškia, yra kažkokie tais pokyčiai artėja, reikia išeiti iš komforto zonos ir prie to paties mes dar matome monetų riterį, tai yra finansiniai reikalai, kurie kaip ir turėtų eiti į priekį. Bet šitas bokštas gali rodyti, kad norint pagerinti savo finansinę situaciją, jums reikės kažkokio tais originalaus sprendimo, išėjimo iš savo komforto zonos. Vėlgi, ką mes čia turėjome, kad kažkokie jūsų įsitikinimai ar aplinkybės riboja nuo geresnių, aukštesnių finansų. Tai tą patį mes turime ir čia, kad pasiekti aukštesnius finansus, jums reikia išeiti iš savo komforto zonos, kažkaip tais kitaip suktis iš padėties. Galbūt tą netikėtą žinią gali pranešti būtent šis vyrukas, bet iš kitos pusės taipogi šitos kortos gali sakyti, kad ir kas benutiktų, kad ir kaip ten kažkokie tais įvykiai drebintų jūsų kasdienybę, svarbu išlaikyti stabilumą ir žingsnis po žingsnio lėtai eiti savo tikslų link, nesimėtyti. Vat būtent šitas žemės riteris, jisai yra labai pastovus, kad ir kas benutiktų, jisai laikosi plano, taip. Tai vat atkreipkite dėmesį, kuri situacija jums labiau rezonuoja, taip, paanalizuokite savo gyvenimo situaciją, kuris būtent variantas bus jums. Ar tas bokštas bus susijęs su kažkokia kita gyvenimo situacija, bet jums yra žinutė, kad tuomet išlaikykite stabilumą susijusi su finansiniais dalykais ir toliau laikykite savo plano. Na, o jeigu jūs matote, kad griūna jūsų finansiniai dalykai, jūsų finansiniai tikslai, tai reiškia, reikia kaip tik išeiti iš komforto zonos ir originaliau pažiūrėti į finansinę situaciją, taip kaip jums reikia uždirbti tuos pinigus. Apskritai, kai iškrenta bokštas, visada žmonės pergyvena, kad čia kažkas netikėto, baisaus, griūna gyvenimas, bet kodėl bokštas griūna, nes pamatai buvo netvirti. Tai vat nugrius tik tie bokštai, kur nesudėjote stiprių pamatų, o kur sudėjote stiprius pamatus, kad ir pavyzdžiui santykiuose asmeniniuose. Tai jeigu pamatai yra tvirti, tai tas bokštas toje gyvenimo srityje tikrai negrius, nepergyvenkite. Plius mes turime retrogradinį Merkurijų, kai planai mūsų keičiasi, persikelia, koreguojasi. Tai bokštas tiesiog elementariai jums gali tai įrodyti, kad tam tikri jūsų finansiniai planai turės persikelti, pasikoreguoti ir ta žinia būtent gali būti pranešta būtent to kardų karaliaus. Bet bokštas taipogi reprezentuoja bokštą, tai yra būstą. Ir mes matome finansinius reikalus, tai galbūt spręsis kažkokie tais su būstu ir su finansais susiję reikalai paskutinėje savaitę. Na ir jūsų patarimas mėnesių jums iškrito didysis arkanas magas. Magas yra pirmasis arkanas, tai yra pradžios korta ir ji sako, kad atėjo laikas savo mintis, idėjas paversti realybę, va tas manifestacijos momentas. Pagalvojau, padariau, pagalvojau, padariau. Magas valdo visas 4 stichijas, mes čia pasimatome ir lazdą, ir kardą, ir monetą, ir taurę. Tai reiškia, kad jūs vienas esate visų galų meistras, jums nereikės niekieno pagalbos, jūs patys galite drąsiai žengti žingsnį, eiti savo svajonių link, savo tikslų link ir jums užteks ir kompetencijų, ir šarmo, ir žinių, kad tą savo tikslą pasiektumėt. Plius tai yra Merkurijaus korta, tai yra komunikacijos korta. Vėlgi žmogaus, kuris gali kalbėti miniai ir jo klausysis, tą, ką turėjome pagal
pasaulio kortą per socialinius tinklus, čia taipogi žmogus kalbėjo miniai, tai pas jūs va čia yra žmogaus, kuris yra pastebėtas korta populiarumo, tai netgi 3 kortos jums rodo tą scenos situaciją, tai vėlgi ir magas pakartoja tą patį, nebijokite reikšti savo minčių, nebijokite parodyti savęs, nebijokite garsiai pasakyti tai, ką galvojate, savo idėjas, galbūt jos bus naudingesnės negu jums atrodo. Na ir jūsų mėnulio žinutė. Realybė, kurioje gyveni, tik atspindi tavo vidinę būseną. Vėlgi tie kažkokie tai strigdžiai, 3 savaitę, 4 savaitę, taip, jeigu jūsų vidinė būsena yra, kad jūs esate tokie supančioti, na tai jums bus sunku būti šitame vaidmenyje ir greičiausiai jums pavyks būti tik šitame, taip. Tai labai svarbu atsigręžti į savo vidinę būseną, kas vyksta jūsų viduje, kokie jūsų įsitikinimai. Jeigu jūs norite pinigų, bet giliai viduje jūs manote, kad pinigų turi tik mafija, ar tik tie žmonės, kurie užsiema juodais dalykais, nelegaliais dalykais, o jūs, aišku, norite būti geras žmogus, na tai kokiu būdu jūs tuos finansus pritrauksite? Jūs tų finansų tuomet niekaip nepritrauksite. Tai paanalizuokite savo mintis, kad pritrauktumėt tik kuo geresnius įvykius. Tai šauliai linkiu didžiausios sėkmės kovo mėnesį, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, na ir jeigu dar nepaspaudėte užsiprenumeruoti mygtuko, tai skatinu tai padaryti, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, na o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.